Sveiki, Basket News LT žiūrovai. Didžioji diena į Lietuvą atėjo. Netrukus prasidės rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Stambulo Fenerbahčė. Ir tai yra Eurolygos finalinis ketvertas, kuriame Žalgiris po 19 metų pertraukos pasirodys. Įsivaizduojat? O dabar pasižiūrėsime, kaip atrodo, kiekgi čia žmonių yra susirinkę. Tai laba diena. Labą dieną. Iš kur atvarėt, kodėl, kas vairavo? Tai pradėkit tu nuo vidurio bloko. Nu ką, pradedam, vairavo niekas. Įsivaizduokim, kad jis yra Šarūnas Jasikevičius ir laimėjo Eurolygą, o mes žaidėjai. Kaip suprantu, akis neapgauna turbūt Žalgirio fanai bus. Taip ir yra, atspėjote. Ir šitas? Jo, ir šitas. Ir šitas. Tai matau, ką tik garuojantis dar, ne? Jo, iš Vilniaus atskridom ryte, dabar ieškom savo viešbučio. Ir ruošimės, maikės keisim, eisim švęsti ir ruoštis kovai. Kokia istorija jūsų marškinėlių? Mano mėgstamiausias skaičių 6, o Žalgiris, aš įsimylėjau Žalgirį 1999 metais. Tais laikais? Taip. O prieš tai nemylėjau? Buvau mažas ir durnas. Gerai, koks kas jūs parašyta? Mes šeima. Gailiūnas, ponia Gailiūnienė, pasirodom, niekas. Rėmėjai, užsisekit, tašė. Į vidų, ne į išorę, matai. Nepasotinama. Matai, va. Iš tikrųjų, istorija tai tokia visai paprasta. Daugiai pasigėti. Gaudavo, nu ir tie kažkoks surprizas buvo. Aš specialiai pirkau finalą ketvirtą maškinėlis. Iš kur? Iš Žalgirio e-shopą. Nes mačiau, Aleksoto turgui buvo tokie. Ne. Tik tai oficialiai. Galvoju, atribu tik apie 100 €. 100 €. Vėliava čia, ar ne? Vėliava, keturi maškinėliai. Apatiniai? Ne. Žali iš Aleksoto turgos. Važiavęs nereikia apatinių. Kaip sakot? Be žmonos atvažiavę apatinių nereikia. A, jis be žmonos atvažiavę? Visi be žmonų. Visi be apatinių šiandien. Jo, nereikalingi. Gerai, tik kadrą labai. Tu gal užsisuk čempionas, kad matytų, čia yra, čia vava. Jis taip tegul stovi. Ta fantastiška dalykai, pats Sony Wimsas atvyko. Reik pagauti. Sony! Aš panašus į jūsą. Jo, panašus, biškai. Ačiū. Sakykit, kaip gyvena šiandien. Labai gerai. Va, parašiukas jums atlikęs. Parašiukas, prakaičiukas. Prakaičiukas, neskapta, ne. Su nuotykis, bet atvyko. Nu tai vat apie tos nuotykius ir pradėkim. Nu tai ką, pradėkim, lėktuvą sugedo, detalių ieškojo. Detalį rado. Priekių remontavo lėktuvą. Jo, praktiškai priekių, visi žmonės žiūrėjo ir priekių remontavo. Kaip pavyko iš darbo įsiprašyti? Tai direktorius irgi skrenda į varžybos, tai buvo labai lengva iš esmės. Tai jūs gal direktorius pavaduotojas, kad jūs ir direktorius? Ne, tai ir daugiau yra žmonių, kas skrenda, tai ne dėl to. Tiesiog, kas galėtų skrydo. Kokie pavydžiausi jūsų draugai liko namuose, kuriem norėtumėt perduoti linkėjimus? Vardais pavardėm. Dainius ir Kulnevičius, turėjai važiuoti. Kas nutiko? Čia, nevažiavo kažkodėl tai. Sako, pastovi mus kaltina, kad mes nepakvietėm. Yeah. Nu, jūsų kokie pažįstami liko namuose? Tai tas pats, man atrodo. Rokai, linkėjimai tau. Trūksa tavęs, pasilgau. Andrius Arnačius, tai iš karto. Darius Kiliokaitis ir visi kiti. Pats Darius Kiliokaitis neatvažiavo. Ne. Jisai žvejuoja. Žvejuoja. Žvejyba vietoj Žalgirio. Kokia vėgelė. Linas Vasiliauskas yra didžiausio Žalgirio fanas, bet jis negalėjo atvykti, tai jis man labai pavydėjo, kad aš čia esu, tai jam linkėjimai. Saulius, Jonas, daug draugų liko, kurie žiūri Žalgirį. Saulius pavardė. Kisarauskas. Tai dabar sėdė namie žiūrė. Jo, šiandien žiūrės būtinai. Simukas liko tie pavydė. Visi Lietuvos ryto fanai. Verkia, kad jie tokiuose net nesavajot negali. Įsivaizduokit, kad čia yra Eurolygos taurė. Jūs esate Žalgirio kapitonas. Gerai? Jūs gaunat taurę, o jūs švenčiat. Pasiruošę? Duokit. Aš būsiu Bartomėjo. Ir Kauno Žalgiris, Eurolygos. Čempionai. Sustingam. Ta pačia raga, ta pačia vieta, ta pačia kanara ir ta pačia komanda. Tuk. Kas ten? Sibet LT.